Ponai ir ponios, sveiki atvykę į ketvirtąjį Lietuvos drifto čempionato etapą čia Kačerginės Nemuno žiede. Smagresta Drift Finals. Būtent taip pavadintas šis etapas, ketvirtas jau Lietuvoje. Jūsų akims metinė čempionato lentelė po trijų etapų, kaip matote, Benediktas Čirba yra juntamai atsiplėšęs nuo Valdo Vindžigelskio. Jam įkandin Arūnas Černevičius, Linas Klevinskas ir Gediminas Ivanauskas. Varžybos prasidėjo nuo kvalifikacijos. Didžiausia turbūt šios dalies staigmena buvo Vainius Mieliauskas ir jo pasirodymas. Kaip matote, Vainius labai tikslus, labai greitas. Jis sugebėjo pademonstruoti tikrai puikų rezultatą – 95 taškus. Kitas puikus rezultatas, kurį taip pat matėme, buvo Gedimino Levicko. Jiems tikrai nenusileido ir dabar mūsų matomas Benediktas Čirba. Galime pamatyti vaizdą iš automobilio vidaus. Nei greičio, nei dramos čia tikrai netrūksta. Taip pat vienas iš favoritų, tiesa nedalyvaujantis Lietuvos drifto čempionato metinėje įskaitoje, važiuojantis savo malonumui, Andrius Vasiliauskas. Žvelgiant į bendrus rezultatus, kaip jau minėjome, Vainius Mieliauskas 95 taškai, faktiškai geriausias rezultatas šiemet, daugiausia taškų iš 100 surinkta per visus keturis etapus. Antras Gediminas Levickas, trečiasis Andrius Vasiliauskas, Benediktas Širba dėja tik ketvirtas. Kvalifikacijos rezultatai suskirstė dalyvius į poras. Pirmas važiavo su 16, antras su 15 ir taip toliau. Tad Vainius Mieliauskas važiavo su Gediminu Ivanausku, Justinas Pečiukonis stojo prieš Valdą Vindžigelskį, Benediktas Širba prieš Giedrių Zabulionį, Kęstutis Kelpša prieš Arūną Černevičių, Gediminas Levickas stojo prieš Deimantę Radzevičiūtę, Donatas Matspriekšas prieš Vytautą Čepliką, Andrius Vasiliauskas susitiko su Simu Kvietkausku, o svečias Rinalds Bližops stojo prieš Evaldą Šiliauską. Top 16 pirma kova – Vainius Mieliauskas prieš Gediminą Ivanauską. Vainius laimėjo kvalifikaciją, tad važiuoja pirmas, Gediminas bando jį sekti. Ir čia matome Vainiaus klaidą, kuri gerokai išgazdino Gediminą, bet Vainius toliau labai aštrus stengiasi važiuoti ant asfalto krašto. Ir truputėlį palikęs vietos Gediminas, tai panašu, kad ir nespėjo pasivyti Vainiaus. Tuo tarpu susimainius vietomis, Vainius iš karto buvo labai agresyvus. Čia galima matyti vieną iš klaidų, kurią padarė Gediminas Ivanauskas. Tai va tas čiūštelėjimas tikrai lėmė dalį rezultato. Antra pora – Justinas Pečiukonis, Valdas Vindžigelskis. Paprastas atmosferinis V8 prieš tikrai labai stiprų Valdo Vindžigelskio automobilį. Ir čia galima matyti Valdo taktinę klaidą. Jisai pasiliko labai daug vietos, tikėdamasis, kad Justinas bus lėtas, nes neturi daug arklio galių. Tačiau Justinas suvažiavo turbūt geriausią dienos savo važiavimą. Ir matome, kad Valdui tikrai reikia stengtis, kad pasivytų. Persimetimai nesinchroniški, o pasekoj tuo metu Valdas tikrai nesijautė stipriai. Susimainius vietomis galima matyti, kad Justinas tikrai nėra lėtas, nepaisant jo galios trūkumo, o Valdas matosi daro klaidą, neįvažiuoja į clipping pointą ir tikrai netaip jau riebiai pabėga nuo savo oponento. Trečioji pora. Kol kas lyderis Benediktas Širba prieš Giedrių Zabulionį. Čia galima matyti, kaip Širba iš tiesų greit pabėga ir kokį technikos pranašumą turi prieš Zabulionį. Jisai daro viską, kad bent kažkiek priartėtų prie Benedikto, bet jis tiek tikslus, tiek greitas ir šansų pavyti vieną iš Europos čempionato dalyvių tikrai nėra daug. Susimainius vietomis matome, kad Širba tikrai labai agresyvus nuo pirmos akimirkos. Ir neleidžia savo oponentui atsipūsti. Ir nors Zabulionis tikrai pademonstravo neblogą važiavimą priekyje, na, turbūt čia rezultatą atspėsite nesunkiai. Ketvirtoji pora – Kęstutis Kelpša prieš Arūną Černevičių. Reikėtų prisiminti, jog pernai metais jau toks duetas buvo ir Kelpša pažymėjo Černevičiaus duris už ne per didelį greitį. Čia galima matyti, kad tų problemų nėra. Kelpša netobulai tiksli kvalifikacijos linija, bet Černevičiaus sekimas irgi netobulas. Tad viskas buvo nulemta antrų važiavimų. Čia galima matyti Černevičiaus ankstyvą iniciaciją. Ir Kelpša bando būti agresyvus, bet tenka mažinti kampą, kad spėti paskui Černevičių, kuris tikrai demonstruoja labai neblogą važiavimą. Galbūt reikėtų didesnių kampų, bet tikrai neblogai.
Sekanti pora labai romantiška. Gediminas Levickas, čempionato lovelasas, galima sakyti, su Deimante Radzevičiūtė. Deimantė su gerokai silpnesniu automobiliu bandė pasivyti Baltarusijos čempionate labai stipriai važiuojantį Gediminą ir panašu, kad labai stipriai mažindama savo važiavimo kampą, jinai galėjo laikytis bent jau netoli, kita vertus tas netoli labai didelis. Tuo tarpu čia galima matyti, jog ponas Levickas inicijuojas net anksčiau negu Deimantė ir stengiasi būti lėtas, kas jam tikrai nėra tipiška. Čia vėlgi turbūt galite atspėti varžybų rezultatą. Toliau Donatas Matsprikšas ir Vytautas Šeplikas. Vytas, kaip ir jo prieš tai važiavęs kolega, su paprastu atmosferiniu V8 varikliu. Galima matyti greičio persvarą labai aiškiai iš Donato, bet tikslumo čia truputėlį pritrūko. Čia taip pat galima matyti, kad visus clipping pointus jisai pravažiuoja tai išskyrus paskutinį. Nėra labai tobulai tikslus, kas ir lėmė netobulą kvalifikacijos rezultatą prieš tai. Susikeitus vietomis, Vytautas nebuvo labai greitas, Donatui tikrai teko pasistengti bandant keliauti iš paskos, bet galima sakyti, kad Vytautas jau buvo laimėjęs savo kovą tą savaitgalį, nes tikrai buvo įveikęs apgilo tasą, o jinai reikalauja pastangų pati iš savęs. Toliau, dar viena, jau galima sakyti, pastovi dvikova, Andrius Vasiliauskas ir Simas Kvietkauskas. Simui, kiek jisai dalyvautų apgylę, visada iškrenta Andrius Vasiliauskas, tai čia taip sakant, kartais reikia susitaikyti su tokia sėkime ar nesėkme. Andrius galima matyti tikslus, Simas bando karpyti kampus, kad prisivytų Europos čempionato dalyvį ir čia matas galbūt truputėlį pasiklysta dūmose ir vos neapsisuka po finišo, ką teisėjai vertintų jau tikrai neigiamai. Susikeitus vietomis, Andrius matosi, kad tikrai agresyvus, tikrai savęs nesitaupo ir nepaisant to, kad Simas važiavo tokia tikrai nebloga pusėtina kvalifikacijos linija, čia rezultatą tikrai nuspręsti nebuvo labai sunku. Ir paskutinė kova, svečias Reynolds Lyžovs stojo prieš Drift Devils komandos atstovą Evaldą Šiliauską. Reynolds kvalifikavosi aukščiau, tad jo šreku padabintas BMW gavo važiuoti pirmas ir galima matyti, kad tikrai važiavo stabiliai iki šio momento, kur matėme labai nemažą korekciją, kuri gerokai išmušė iš vėžių Evaldą. Susikeitus vietomis, Evaldas nesugebėjo pabėgti nuo Reynolds ir čia galima matyti, jog taip pat sugebėjo nustebinti savo varžovą, išliekdamas iš trasos, atrodo, lyg pamirštų persimesti. Taigi, Vainius, Valdas, Benediktas, Arūnas, Gediminas, Donatas, Andrius ir Reynolds keliavo toliau, keliavo į top 8. Čia porose susitiko Vainius prieš Valdą Vindžigelskį, Benediktas Širba ir Arūnas Černevičius, Gediminas Levickas su Donatu Matsprikšu ir Andrius Vasiliauskas su Reynolds Lyžovs. Ir pirmoji top 8 pora yra Vainius prieš Valdą. Galite matyti automobilio specifikacijas ir važiavimas jau tikrai buvo aštrus. Vainius toliau demonstravo kone tobulą kvalifikacijos liniją, o susikeitus vietomis gal truputėlį pasiliko per daug vietos iki Valdo ir pats padarydamas klaidelių netruko pasislėpti ir Valdo dūmuose. Tad tai buvo vienas iš sudėtingesnių sprendimų teisėjams tą dieną. Antroji parato po 8, Benediktas Širba ir Arūnas Černevičius. Benediktas kvalifikavosi ketvirtas, tad lėkė pirmesnis ir vėlgi galima matyti labai didelį greičio skirtumą, greičio persvarą, didelių kampų matome, buvo Benedikto šiokia tokia korekcija, tačiau kad ir kaip stengtųsi, Arūnas negali jo pasivyti. Susikeitus vietomis, Benediktas kaip visada savęs netaupė ir tikrai buvo labai agresyvus. Galima matyti, kiek iš tiesų matomumo lieka automobilyje pasislėpus dūmų užsklandoje. Atsižvelgus į abiejų dalyvių klaideles, teisėjai nusprendė šitą važiavimą kartoti ir skyrė one more time. Toliau, trečioji pora, Gediminas Levickas prieš Donatą Matsprikšą. Pora iš tiesų verta finalo, tačiau vyko top 8. Gediminas
pirmasis išbandė trasą važiuodamas priekyje dideliais kampais, čia truputėlį korekcijos, kaip ir dažnai tą dieną matėme, Donatas buvo labai agresyvus. Susikeitus vietomis galima matyti, kad Donatas tikrai stengiasi pabėgti ir prisimenant tą važiavimą, tai vaizdas toks ir buvo, kad jisai važiavo šalia clipping pointų, darydamas maksimaliai viską, kad pabėgtų nuo Levitsko. Nebuvo pati geriausia taktika, bet tą kartą suveikė. Dar viena pora top 8-ose. Andrius Vasiliauskas su Reynolds Lyžovs. Abu apynaujai BMW, galima sakyti, drifto standartais ir tikrai abu aštrus važiuotojai. Galima matyti, kad Reynolds žinojo, jog tai turbūt yra paskutinis jo dienos važiavimas, tad iškart buvo labai agresyvus, tačiau jį ištiko techninė problema. Stabdžių mechanizme vienas iš varžtų lūžo, ko pasekoje visas stabdžių mechanizmas išbirėjo kartu su savimi, pasimdamas ir gabalą ratlankio, tad šitą važiavimą ir savo pasirodymą Lietuvoje, tą kartą Reynolds baigė jau ant techninės pagalbos automobilio. Top 8-ose rezultatai aiškus. Valdas, Benediktas, Donatas ir Andrius iškeliavo į top 4-as. Tikrai labai stiprus ketvirtukas. Tad ir poros gavosi gana stiprios, Benediktas Širba prieš Valdą Vindžigelskį, Andrius Vasiliauskas prieš Donatą Matspreikšą. Benediktas stojo prieš Valdą. Galima matyti automobilio skirtumus. Nei vienas iš jų nėra silpnas ir abudu tikrai yra labai patyrę vairuotojai. Benediktas vėl važiavo priekį ir galima matyti, kad net ir su kitu galingu automobiliu Benediktas geba bėgti. Persimetimai nebuvo labai sinchroniški ir matosi, kad Valdas stengiasi daryti viską, kad tik pasivytų, bet Čirba yra tikrai labai labai greitas. Susikeitus vietomis, Valdas bando rodyti geriausią savo rezultatą. Benediktas atrodo, kad visiškai neturi problemų važiuoti dūmų užsklandoje. Europos čempionate surinkta patirtis ir pastovus sėdėjimas už automobilio vairo, natūralu, kad patirties bagažą kaupia gana greitai. Dar viena top 4 pora, Andrius Vasiliauskas prieš Donatą Matspreikšą. Trečios serijos BMW prieš pirmos serijos BMW, M3 turbo prieš V8 turbo. Matspreikšas, matome, šitoje vietoje pabandė pabūti labai labai agresyvus ir čiut neprašovė. Tačiau su Vasiliausku nėra kitos galimybės, tu turi būti maksimaliai agresyvus, nes jeigu bandysi save taupyti, tikrai tuom tavo pasirodymas ir baigsis. Šiame važiavime matome keistą pasirodymą, Donatas važiuoja vienas, Andrius Vasiliauskas nusprendė nevažiuoti iš paskos dėka Donato pademonstruoto false starto. Teisėjai liepė važiavimą pakartoti ir čia Donatas jau važiavo ant naudotų padangų, tad nebuvo toks greitas. Kita vertus, nuo Vasiliausko vienai par kitaip nėra labai lengva pabėgti. Po šių važiavimo rezultatai buvo gana aiškus ir paprasti. Du Europos čempionato dalyviai atėjo į finalą, Benediktas Širba ir Andrius Vasiliauskas. Tuo tarpu mažajame finale susitiko Valdas Vindžigelskis ir Donatas Matspreikšas. Būtent jų važiavimą čia ir matysime. Iš paskos jiems skrenda ponas Volskis, Volskis View. Tad būtent dėka jo galime matyti važiavimus iš labai arti. Donatas tikrai diktuoja savo tempą ir negali sakyti, kad Vindžigelskis yra labai agresyvus ir spėja iš paskos. Tą teisėjai tikrai įvertino. Susikeitus vietomis galima matyti, kad Donatas tikrai pateisina greito važiuotojo reputaciją ir spaudžia Valdą iki pat trasos galo, tikrai jo nepaleisdamas. Finaliniame važiavime susitiko du, galima sakyti, stipriausi Lietuvoje – Andrius Vasiliauskas ir Benediktas Širba. Vasiliauskas iš pradžių priekį, jo toks standartinis mandžių užsimetimas ir čia Čirbos klaida. Pabandė užspausti per daug, nesuprognozavo Andriaus judesių ir galima sakyti, čia jau turbūt Benediktas suprato, kad padarė pakankamai didelę klaidą, kuri galėjo kainuoti rezultatą. Susikeitus vietomis, Vasiliauskas tokios klaidos nedaro, nors matome, kad tikrai galėjo pasiklysti dūmuose, nes yra taip arti, tačiau be didesnių klaidų sugeba pabaigti važiavimą ir tuom ta diena baigėsi. Donatas Matspreišas laimi prieš Valdą Vindžigelskį, tiesa pasidabinės labai sportiškais bateliais, sakė labai karšta ir labai skubėjo nusirengti. Finaliniame važiavime, kaip jau buvo galima matyti, Benedikto Čirbos klaida lėmė, jog
jis užėmė antrą vietą, o Smagriesta Drift Finals laimėjo Andrius Vasiliauskas. Čia galime matyti ketvirtojo etapo rezultatus įvertinus taškais. Buvo viso 21 dalyvis. Čia galime matyti keturių etapų taškus, tad nepaisant tikrai sėkmingo sezono, Benediktas Širba dar tikrai nėra užsitikrinęs pirmos vietos ir drifto karaliaus titulo, o Valdas Vindžigelskis dar tikrai turi šansų pasistumdyti su Arūnu Černevičium, kaip minėjau, Andrius Vasiliauskas nedalyvauja šių metų čempionato įskaitoje. Taip atrodė ketvirtasis Lietuvos drifto čempionato etapas Smagriesta Drift Finals. Mums lieka vienas etapas rugsėjo 15 Estijoje, o Lietuvos drifto sezonas baigsis rugsėjo 21 dieną su Autoplus Drift Matsuri Kuršėnuose. Ačiū, kad žiūrėjote.